Lapkričio 28-osios trečiadienio laidoje Kėdainių laisvąją ekonominę zoną apžiūrėjęs, įvertinęs plotus, esamą infrastruktūrą, ūkio viceministras Marius Kuodis sakė, kad sąlygos kurtis naujoms įmonėms yra geros. Net 16 komandų rungėsi visuomenės sveikatos biuro konkurse Išgelbėk draugą. Į Vilainiuose vykusią tarptautinę parodą šeimininkai atsivežė daugiau kaip 800 šuniukų. Tarptautinę žvejo dieną klubas Lifosos meškeriotojai susirinko į ataskaitinį susirinkimą. Kėdainių laisvą ekonominę zoną apžiūrėjęs, įvertinęs plotus, esamą infrastruktūrą, ūkio viceministras Marius Kuodis sakė, kad sąlygos kurtis naujoms įmonėms yra geros. Gera geografinė padėtis, investuotojų laukia įrengta visa inžinierinė infrastruktūra. Tikslas vizito buvo apsilankyti laisvoje ekonominėje zonoje. Tiesiog šiuo metu iš vyriausybės pusės darome tam tikrą inventorizaciją, kokia infrastruktūra yra pramonėje tinkančiose objektuose, kuo galėtume prisidėti iš centrinės valdžios pusės, kokie yra poreikiai. Įspūdis yra geras. Tikrai turim gerą teritoriją, tinkančią naujiems investuotojams, nauji investuotojai po truputį ateina. Ir yra pakankamai svarbu tai, kad potencialas didelis ir dar neišnaudotas. Turint galvoj, kad investuotojai pastaruoju metu Lietuvoje išreiškia poreikį didesniems sklipams 15-30 hektarų ir nebūtinai visose Lietuvos teritorijose tokios galimybės yra, tai Kėdainiuose jos yra. Centre Lietuvoje tai tas potencialas yra ir žiūrėjome tam tikrus aspektus, kur galėtumėm padėti. Valymo įrenginiai irgi kaip stabdys toks. Tai šiandien tiesą pasakius, aš pats pirmą kartą apie tai išgirdau ir čia yra klausimas būtent, kurį reikia spręsti iš anksto dar iki investuotojams atėjus. Nes iš valstybės pusės yra suplanuota, kad čia turi būti laisvoji ekonominė zona. Na, tada klausimas, ar galim visus investuotojus priimti. Kaip matau, tai gali būti barjeras ateityje, šiuo metu tai nėra barjeras, bet ateityje gali būti. Tai su savivaldybe ir kartu su kitom institucijom valstybės mes bandysim tą klausimą natūraliai spręsti. Kėdainių laisvosios ekonominės zonos direktorius Artūras Klangauskas, dalyvavęs susitikime su viceministru, pasidžiaugė, kad vis daugiau investuotojų renkasi mūsų miestą. Tai situacija puikiai, pas mus vis daugėja investuotojų. Viso yra 6 įmonės, iš jų įsikūrusios 2 ir kitais metais planuoja dar 2 kurtis. Buvo vizualiai vertinta pati laisva ekonominė zona, kaip jie atrodo, nes dažnai centrinė valdžia tiesiog girdi tam tikras nuogirdas ir gauna iš mūsų ar nusiskundimo, ar prašymų. Tai šiandien buvo tas susitikimas labiau darbinis, kad važiuoti, apžiūrėti, įvertinti ją vizualiai ir pasikalbėti apie ateitį. Tai trūksta visada infrastruktūros, bet tai yra specifika tam tikro investuotojo, kurio, sakysime, energetiniai resursai pagal numatomą veiklą turėtų būti pakankamai aukšti. Tai negalima kartais visada užtikrinti potencialaus investuotojo poreikio. Vėlgi tai yra tas vištos ir kiaušinio klausimas, ar pirma reikia suinvestuoti daug į elektros galę ir po to kviesti tokius investuotojus, ar gal pirma rasti tą investuotoją, kuris būtent tiek energijos sunaudotų, kad reikėtų papildomų investicijų. Tai tiesiog su ūkio ministerija buvo labiau aptarti tokie dalykai ir tos ateities perspektyvos, kaip kokių žingsnių galima šiandien padaryti, kad ateity tos klausimus išspręsti daug paprasčiau. Susitikimo metu meras Saulius Grinkevičius kalbėjo ir apie vadinamojo spiečiaus bendradarbystės centro kūrimą Kėdainiuose. Buvo paklausta dėl galimybių, jeigu atsirastų investuotojų, kurių poreikis yra dideliem plotam, o paskutiniu metu tos tendencijos jaučiasi, dideli plotai, tai 30-40 hektarų, tai mes pasakėm, kad tikrai būtumėm nieko prieš, jeigu reikėtų jungti tuos atskirus dabartinius, reiškia, mažesnius sklypus, taip pat buvo domėtasi, ar iš vis atsirastų Kėdainiuose naujų plotų kažkokiam vienkartiniam dideliam, sakysim, investuotojui, tai mes, kaip tik aš ir paminėjau, kad dabar yra ruošiamas bendrojo plano koregavimas ir ten tikrai bus numatyta kur kas daugiau žemės sklypų su komercinė paskirtim, o ne su žemės ūkio paskirtim. Tai tie klausimai iš ties viceministro atsakymai tikrai į tuos klausimus patenkino, palėtėm taip pat spiečiaus klausimas, spiečius tai yra tokia forma pagalbos pradėtiesiam verslininkams tam tikrą formą, jinai sėkmingai veikia Šiauliuose, tai mes norėtume ir Kėdainiuose turėti tokį, tačiau
kol kas ūkio ministerija finansavimo nėra numačius, tai vice ministras taip pat žadėjo, kad pasidomės ir galbūt rastos tas galimybės. Ir buvo, aišku, paliestas klausimas labai svarbus, aišku, jisai gal netiesiogiai sprendžiamas yra ūkio ministerijoje, tačiau mūsų valymų įrenginių klausimas, nes mes visi suprantam, jeigu jisai nebus įspręstas, tai ir investuotojus bus sunkiau prisitraukti į Kėdainius ir, aišku, dabartiniai verslininkai turės daugiau problemų, tai paprašiau, kad ūkio ministerija tarpininkautų šito klausimo sprendimą ir palaikytų mūsų pusę, kad vis dėlto vyriausybė turėtų didesnę finansavimo dalį prisimti ant savo pečių ir tada tas klausimas gal pajudėtų iš mirties taško. Kėdainių visuomenės sveikatos biuras vykdo projektą Sveikos gyvensenos skatinimas Kėdainių rajone, o vienas iš šio projekto renginių – konkursas Išgelbėk draugą, kurio metu net 16 komandų rungiasi protų mūšyje ir įvairiose praktinėse bei kūrybinėse užduotise. Renginio organizatorė Jida Butkienė minėjo, jog šis konkursas skirtas jaunimo įgūdžių ekstremaliose situacijose lavinimui. Šiandieną vyksta konkursas Išgelbėk draugą, tai yra antrasis etapas, pagrindinis etapas, kur mokiniai galės parodyti savo žinias, gebėjimus. Ir šiandieną dalyvauja iš 12 mokyklų 16 komandų. Komanda atstovauja 5 mokiniai. Šiandieną jų laukia 3 užduotis, tai yra praktinė užduotis, gaus situacija kažkokia tai, gyvenimiška situacija, kuri paprastai nutinka nelauktai, kažkur tai turistiniam žygį, gatvėje, tai vat gaus kažkokią situaciją ir turės nuspręsti, kokių veiksmų reikia imtis. Taip pat bus protų mūšis galbūt toksai žaismingesnis bus šiek tiek, bet irgi susijęs su šia tema. Na ir paskutinė tokia kūrybinė užduotis, kur jau jie kūrybiškai, kiekviena komanda gaus atskirą užduotį tam tikrą ir ten bus parašyta, kaip pristatyti poetiškai, sportiškai, sveikuoliškai ir taip toliau. Tai kuo šis konkursas naudingas yra vaikam? Manyčiau, kad išmoksta labai daug, o mes puikiai žinom, kad labai svarbu per keletą minučių suteikti žmogui pirmąją pagalbą. Ir tai turi žinoti visi, netgi vaikai, ką daryti, kaip daryti, kad nepasimestų, nes vis dėlto, kai įvyksta nelaimė ir stresas būna vaikams, tai vat, kad susikoncentruot mokėtų ir suteikti tai, kas priklauso kiekvienam žmogui. Šiaip situacijos yra tokios gyvenimiškos, tarkim, jeigu mes esame žygyje, parodo mūsų sąmoningumą, ar mes turim, tarkim, vaistinėlę su savimi, o jeigu neturim, tai kaip tuo metu galima suteikti pirmąją pagalbą, kokiu telefonu reikėtų kreiptis, ką sakyti paskambinus, na, va, tiesiog tokios. Čia, aišku, yra manekenas gaivinimo, defibriliatorius, bet jiegi ne visur būna tie defibriliatoriai. Vaikai turės susigaudyti, ar toj situacijoje jie galės panaudoti jį, ar negalės. Ir važiuojant dviračiu galima nukristi, ir automobiliu važiuojant, ir, žodžiu, gaisro atveju, ir įlūžus ledui. Taip, kad čia daug įvairiausių situacijų, be abejo, kraujuojant, mokėt stabdyti kraujavimą, taip pat skęstančiam suteikti pirmąją pagalbą. Na ir daug tų tokių visokių yra situacijų. Pirmąją vietą konkurse Išgelbėk draugą iškovojo Šėtos gimnazijos komanda. Antroji vieta atiteko Lietuvos sporto universiteto Kėdainių Aušros progimnazijai, o trečia Miegenų pagrindinės mokyklos komandai. Ne vienerius metus vaikus panašiems konkursams ruošianti Ryto progimnazijos sveikatos priežiūros specialistė Auksė Varekojienė džiaugiasi, jog įdomios praktinės ir kūrybinės užduotis ilgam įstringa vaikų atmintyje. Tačiau žinios jiems tikrai pravers sudėtingose situacijose. Aišku, naudinga tuo, kad išmoks suteikti pirmąją pagalbą reikalui esant ir gali padėti ir savo artimiesiams, ir draugams, ir netgi nepažįstamiems žmonėms gali padėti. O mokomės tai pagrindę, mokomės, kaip reikia gaivinti žmogų, kaip atpažinti, kas atsitiko žmogui, kaip suprasti, ar jis turi sąmonę, ar kvepuoja, ar širdies veikla yra. Viso šito mokomės ir tiesiog turim manekenus ir tiesiog praktiškai ant manekenų mokom vaikus, kaip atgaivinti žmogų, kaip daryti širdies masažą, kaip paguldyti žmogų į stabilę padėtį, jeigu jis neturi sąmonės, bet yra kvepavimas ir širdies veikla. Mokome, kaip sustabdyti kraujavimus
ir daugelį kitų dalykų, kaip naudotis paprasčiausiai vaistinėlę, kad žinoti, ką pasiimti iš vaistinėlės, kaip teisingai suteikti tą pagalbą. Kokiose situacijose gali vaikam praversti? Įvairiuose ir kelionėse, ir turistiniuose žygiuose, ir vasaros stovyklose, ir netgi mokykloje galite. Ar noriai vaikai mokosi, ar jiems tai truputį? Taip, iš tikrųjų noriai mokosi ir labai patinka jiems praktinės užduotis, kada reikia ant manekeno išbandyti kažkokias užduotis, taip kad noriai dalyvauja ir aktyviai dalyvauja vaikai. Vilainiuose vyko tarptautinė veislinių šunų paroda, į kurią šeimininkai atsivežė net kelis šimtus mažų ir didelių trumpaplaukių ir kudloto augintinių. Kiekvienais metais organizuojam šitą parodą. Jau dabar turim aštuntą parodą, jeigu neskaičiuoti, kad kai kurios parodos vyksta po dvi. Tiesiog žmonės atvažiuoja iš toli, suomiai, rusai, kad sudalyvauti galėtų ne vienoj parodoj, o dviejose. Tuo pačiu važiavimu, sakykim, gauti du lietuviškus titulus, tai dalyvauja dviejose parodose. Čia yra šunų eksterjero paroda, vertinama šuns konstrukcija, kažkiek charakteris. Judesys, sakykim, tai, ką jisai šuo čia daro, tai jisai turi mokėti gražiai stovėti save, parodyti, prabėgti. Paprastai turime po 600 šunų kiekvienai dienai. O veislių kažkur taip apie 100-120 veislių skirtingų. Irgi, ta prasme, veislių, nu, šiaip, kadangi mes, nežinau, bet vat, mūsų parodą galbūt mėgsta užsieniečiai, kaip ir sakiau, suomiai, rusai, tai gal tų veislių netgi Kėdainius yra šiek tiek daugiau negu kitose miestuose. Vis atvažiuoja kažkokia retesnė veislė iš Skandinavijos, iš Rusijos kažkur giliau. Nu, vat. Pasak parodos organizatoriaus, Kėdainių kinologų klubo vadovų, šunų pasaulyje taip pat vyrauja mados. Populiariausios jos šiek tiek kinta, sakykime. Nu, galbūt yra tie patys vokiečių aviganiai, kurie vat kiekvienoji veisliai. Dar pas mus Kėdainiuose gal Azijos aviganiai, Kaukazo, va šitie va čia iš senesnių laikų kažkiek va, nu, mūsų regione, sakykim. O šiaip tos populiarios veislės jos kinta, sakykim. Kažkuriais metais buvo Jorkšyro terjerai, dabar kažkoks periodas buvo balti šunys, baltos spalvos, ta prasme, nu, va tokie, kurie yra. Tai balti, tai nebalti, ta prasme, nu, vat yra kažkokios tokios, pavadinkim, mados. Dabar kažkiek paskutiniu metu netgi žmonės gal labiau domisi tom primityviom veislėm, nu, pavadinkim, tai yra visokie šiauriniai šunys, haskiai, nu, vat tie, kurie tokie, vat, arčiau vilko, sakykim, ar ne, tai, nu, bet tas po truputėlį kinta, sakykim. Specialistai sako, kad šuniukas parodai turi būti ruošiamas, mokintas ringo dresūros, gražiai judėti, o kailis turi būti tinkamai paruoštas pagal tos veislės ypatybės. Reikia paruošti šunis parodai, nes daug šunų, daug žmonių. Reikia tokios elementarios socializacijos, žinot, čia, nu, tas ir paruošimas toksai. Pirma, reikia turėti šunį, kuris būtų geros kilmės, kuris būtų gražiai sudėtas, teisinga konstrukcija. Ir paskui socializacija, kad vat, galėtų, nes ne kiekvienam gyvūnui paprastai yra ateiti va į tokią aplinką, kur tiek žmonių, tiek šunų vis tiek, nu, tai yra nepaprasta. Parodoje su savo augintiniais dalyvavo ir nemažai kėdainiečių. Tarp jų ir gydytos Audrius Juodinis su gan retos veislės šunimis. Tai yra prancūzų aviganiai, boseronai. Šios veislės šunys yra labai universalūs, jie iš esmės yra aviganiai, bet taip pat jie tinka namų ir žmogaus apsaugai. Jie yra laikomi tarnybiniais šunimis. Kai kuriuose šalyse tarnauja ir apsaugoja, ir paieškoja žmonių, gelbėjime. Sakykime, ir šito šuniuko tėvas yra iš Čekijos, ir jisai dirba būtent žmonių paieškoja. Kaip jūs susidomėjot šitai šuneliais, kiek laiko jau juos augina? Su boseronais mes susipažinom būtent per Kėdainių klubo prezidentą ir pirkome iš jų pirmą šunį savo, tai buvo jau prieš 10 metų. Ir va 10 metų mes su boseronais draugavom ir jų skaičius mūsų namuose auga. Nu, šiuo metu yra 4, 2 suaugę ir 2 mažiukai, nu, aišku, viena mažytė dar laukia savo šeimininkų. Ar nesunku prižiūrėti? Ne, jie yra tikrai pakankamai lengvai prižiūrimi, tiek, sakykim, kailio atžvilgiu, tiek klusnumo atžvilgiu ir tuo pačiu labai sargus.
Klubas Lifosas meškeriotojai turi gražią tradiciją – tarptautinę žvejo dieną susitikti visiems drauge, pasidžiaugti pergalėmis, laimikiais ir pasikalbėti apie naujus startus. Sezono pradžia buvo puiki, vidurys truputėlį prastesnis, o galas, manau, kad irgi geras. Rinktinės sudėti, paledinės žuklės, vėlgi varžybos visos. Tai yra čempionatas, nariai rinktinės, veteranai, federacijos taurė ir visose šitose turnyruose turėjom medalius. Tai poledinėj labai, labai puiku. Startas, kaip sakau, sezono buvo labai geras dėl to, kad mes išvažiavom į tradicinį turnyrą, sakykime, susigiminiavusių miestų. Vokietijos žemės, o Lenkijos vaivadijos savo komandas buvo išstatę šitam turnyre ir mums sekėsi labai gerai. Plūdininkai ir pirma ir trečia vieta mūsų, spiningautojai Henrikas vėlgi su sidabro medaliu grįžo iš šito turnyro, tai manau, kad labai puikiai. O finišas ir pabaiga Lietuvos čempionato meškerio ant plūdinę meškerę. Vėlgi Marius Unikas pasipuošė sidabro medaliu. Pasigirt galim, kad mes sekantį sezoną planuojam truputėlį praplės savo dalyvavimą sporte. Komanda bus ir meškeriojimo arba plėšūnų gaudimas iš valtelių. Yra tokia disciplina, arba spiningavimas iš valtelių, jeigu paprašiau. Mes turim komandą, atsirado mūsų naujų narių, biški komplektuojam iš senų, biški skirstimas toks yra ir dalyvausim ne tik tai poledinį, tai meškeriojamas plūdinė meškerė, bet ir spiningavime. Labiausiai klubo Lifosos meškeriotojai patyrė žvejys Izidorius Unikas ir šiais metais laimėjo ne vieną apdovanojimą. Žiemą iš poledinės žuklės čempionato Kazakstane iškovojame bronzos medalius. Kai treneris važiavo Vytautas Šidlauskas komandos, tai aš kaip dalyvis paskiau. Žiūrint iš kitos pusės vietinės varžybas, kaip vietinės važiavom į Lenkiją, kai Europą Trefką, kiekvienais metais mus kviečia, ten iškovojom sidabro medalius, Marius tapo čempionu, ten aš trečias buvau. Tik gaila, kad federacijos taurė neįsikovojom atgal, neprasivežėm atgal, ten taškelis, tiksliau svoris lėmė. Šiaip Lietuvos žiemos čempionate irgi trečią vietą iškovojame. Neužteko laiko, du turai tik praėjo, gal trečiam turė būtume dasivyje, aišku. Nuo tėčio Izidoriaus Uniko nesilieka sūnus Audrius ir Marius. Šis sezonas asmeniškai tai toks, sakykime, per vidurį. Yra buvo ir geriau komandai neblogas gal. Ko pritrūko iki sėkmės šiandien? Nežinau, pagrindinė gal treniruočių. Treniruočiau. Kaip ir kiekvienam sporte, jeigu nesitreniruosi, tai ir rezultatai. Nebus rezultatų gerų. Išvykos į kitą šalį sudėtingesnė žvejyba negu čia Lietuvoje. Taip, žinoma, nes Lietuvoje tai vis tiek kaip ir namų tvenkiniai, viską jau eilę metų būna tose pačiose tvenkiniuose ir jau viską, vis tiek, žinai, daug maž, ten gal niuansai būna, kokie pasikeičia, kaip pagal metus, bet taip tai viskas aišku, o jų senikai važiuoji, tai tą tvenkinį tik tai susipažįsti su jo ten dieną, dvi dienas prieš varžybos. Šis sezonas jums dėkingas buvo, taip? Kokia pirma vieta galit pasidžiaugti? Pradžiai sezono buvo gan sunki, nelabai kaip sekėsi, bet ant galo įsibėgėjau ir asmeniškai antras likau čempionatą Lietuvos. Dėja, komandai pritrūko šiek tiek laimės. Kažkur ir čempiono vardą parsivežė? Tai pernai buvo Lietuvoje pirmas, čempionas buvo, šiemet pritrūko. Ten 2-3 taškeliai skyrė tik tai. Sudėtinga ta sportinė vadinama žvejyba, kitokia negu mėgėjiška. Gan visai kitas pasiruošimas, vis tiek taktika reikia, viską jaukai treniruotis, jau ruoštis tam. Ir meškeris kitas, jo nelabai pamatysi su tokiam meškeriam, kad kas gaudytų. Vytautas Šidlauskas išbandė jų ir trenerio darbą. Nepasakysiu, kad ta lengvesnė. Netgi dar daugiau atsakingesnė galbūt. Nes kaip pat žvejojai, tai žvejojai vienas už savę. Jeigu tu gerai sudalyvauji, komandai gerai. O čia reikia galvoti, kad visą komandą apskritai gerai dalyvautų. Ir susidurėjom su tokiais klausimais, kurių net negalvojom, kad reikia spręsti. Nuvykus jau antrą kartą mes ten buvom, žinoma, kitam rajone, bet turiu minį Kazakstane.
Tai šį kartą papuolė pirmiausia sudėtingumas tai ledo storis, nuo metro iki metro 10. Tai reikėjo labai fiziškai jau stipriam, gerai, kai buvo jaunimo, kuris gali atlaikyti ten 5 eketės iš karto. Antras dalykas buvo daug žuvies. Reikėjo spręsti klausimą, kaip greičiau jie privilioti, kaip atmušti mažesnę žuvį, kad didesnę gaudyti. Kaip pat žvejoja, tai paprasčiau yra ten, didesnė avižėlė ir viskas. Na. O čia viskas kitaip, čia viena didesnė žuvį pagavosi, aplink tave kitos komandos puola ir tu praktiškai esi priversas kitaip galvoti, reiškia, kažkoks tai sprendimus. O kai trenerį komandą mes buvom ten, mum padinėjo iš Rusijos vienas, toks irgi treneris padėjinėjo ir, reiškia, davė mums tokių kaip jauniem treneriam tokių pamokymų labai gerų, reiškia, ir treniruotis pravedinėjom visai kitaip. Buvo ką pasimokyti. Praktiškai kiekvienas čempionatas vis įveda naujų naujovių, vis kitokių naujovių. Taip kad mokslai, reiškia, ribų nėra. Pastoja viskas, nors dasideda. Žvejai labai dėkojo akcinės bendrovės Lifosa vadovams už pagalbą, paskatinimą ir galimybę treniruotis, dalyvauti varžybose. Ketvirtadienio rinkos aikštės skaitykite šias aktualijas. Kvartalinė daugiabučių renovacija Kėdainiuose vėluoja 2 metus. Kalėdų senis į darželius turės ateiti be saldainių? Turguje prieš šventinė ramybė. Atnaujinamas kelias Kėdainiai Josvainiai. Ar kelyje Kėdainiai Labūnava įrengs pėsčiųjų perėjas? Kėdainiečius pykdo ESO mokama kompensacija. Patvirtinti išmokų dydžiai. Žemaitės gatvėje gelbėjo senolę. Kunioniškiai žadėto kelio šiemet nesulauks. Lietuvos šimtmečiui 100 naujai iškeltų vyčio vėliavų. Iš emigracijos grįžusio Kėdainiečio verslą įvertino premjeras. Žvejys išgelbėjo sužeistą antiną. Verslo pulso puslapyje publikacija apie uždarosios akcinės bendrovės matininko 25 metų veiklos sukaktį. Minėta naujose biuro patalpose. Sveikatos puslapyje širdį atveria priklausomybę alkoholiui ir narkotinėms medžiagoms įveikęs dainininkas Pudis. Savo gyvenimą reikia ir galima valdyti. Apie tai ir dar daugiau skaitykite ketvirtadieninėme rinkos aikštės numeryje. Jame taip pat aibė įvairiausių skelbimų, darbo pasiūlymai ir informacija apie artėjančius renginius mieste bei rajone. Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausio tiražo rajono laikraštį rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinokite pirmieji. Atsipalaiduok, paleisk rūpesčius. Internetas dabar be jokių įsipareigojimų. Ir tik 9,90 eurų per mėnesį. Baltikum, mėgaukis gyvenimu. Jūs nešti akį? Ne, ašarą rieda. Jūs ašarą rieda? Man ašarą rieda. Jūs ašarą rieda? Man ašarą rieda. Jums ašarą rieda? Man ašarą rieda. Jums liūdna? Man liūdna. Jums liūdna? Man liūdna. Jums liūdna? O kodėl man liūdna? O kodėl jums liūdna? Kodėl jums liūdna? Maistas skanesnis, kai valgome drauge. Drauge su Daumantu karališku majonezu, kuris dabar su laisvų vištų kiaušiniais ir natūraliomis citrinų sultimis. Maistas skanesnis su Daumantu.